Labai džiaugiamės Ukmergės turizmo centro ir visos Ukmergės laimėjimu. Nes būtent atrasti ir pažinti tai, ką turi Ukmergė, atskleisti, yra labai svarbu. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mūsų turizmo centro vadovė Lina kartu su visa komanda padarė didžiulį darbą, kuris sujudino Lietuvą ir visa Lietuva pripažino, kad tai yra genialu, paprasta ir originalu. Iš tiesų, prieš 3 metus, kai tik tai išvažiavau pirmosius apdovanojimus turizmo sėkmingiausio, žiūrėjau, kai teikia tas vėtrungės ir galvojau, Jetau, tai ką reikia padaryti Ukmergei, kad jinai irgi gautų tą vėtrungę. Nes prieš 3 metus buvo ir lajų takas, ir visi kurortai, ir atrodė taip tolima ir nepasiekiama, bet va, 3 metai ir Ukmergei atkeliavo vėtrungė. Tai žiauriai džiaugiamės. Esu Mantas Dubininkas, atstovauju sodybą Žalų gire. Esu naujakurys Ukmergės rajone, gyvenu tik tai keletą metų ir labai stengiamės, kadangi labai smagi bendruomenė tiek Ukmergėje, tiek Veprių seniūnijoje. Susitinkam Adventure 2019 parodoj, kur susirinkę ne tik skautai, vikingai, bet ir iš visokių kraštų žmonės. Ir šitoj vietoj mes pristatom Ukmergę. Kviečiam ir ukmergiškius dalyvauti aktyviai gamtoj, kviečiam į gamtos įvairios patirtis, stovyklas, edukacijas, įvairius plaukimus ežeruose, upėse ir panašiai. Tai labai linkiu judėti, neužsisėdėti vietoje, o dabar yra pats geriausias laikas galvoti apie ką veikti vasarą.